Smagu, kad laimėjom. Iš tikrųjų, noriu tikrai padėkoti fanam, kad susirinko šiandien tikrai gausiai. Pirmadienis būna niekad nebūna ta diena, kad visi taip rinktųsi. Tai tikrai jautėsi, kad šiandien tas palaikymas yra. Smagu, kad tai įvyko. Ir nu, galbūt pirmą pusę nepavyko kaip norėjom. Bet antroji pusė kažkiek tai susidėliojom gynybą, kažkiek gal ir kova dėl kamuolių pagerėjo čiučiut ir, nu, ir puolimas atsivėrė. Tai tas ir lėmė mūsų pergalę. Būtent antroji rungtynių pusė, kaip varžovų treneris sakė, antro kėlinio pabaiga, trečio pradžia buvo tokia lemtinga. Tai turbūt taip, bet esmė, kad sakau, man norėtųsi, kad ta komanda matyti panašią visas rungtynės. Ir sakau, mes tikrai dar trūksta to stabilumo. Aišku, kažkiek dar tai yra ąžuolo tas bandymas įsivesti. Daugiau bandom ketvirtoj pozicijoje, kažkiek reikėjo ir penktoj, kažkiek gal prideda, bet iš esmės, sakau, yra momentais, kur tikrai gerai žaidžiam, bet norėčiau, kad tos atkarpos gerų žaidimų būtų žymiai ilgesnės ir dažnesnės, tai šito tikrai dar trūksta mums. Ąžuolas pirmoji pusėje praktiškai negavo kamuolio, du taškai, po pertraukos surinko jų 16, viso 18, tokie kontrastingi jo pasirodymai per tas dvi pusės. Nu, mums reikia dar išmokti su jo žaisti. Mes pradžio sezono, mes tokia ketvirtoj pozicijoje visą laiką buvom, žaisdavom su... Davodimu tokiu, jau įsireikšti stretch four, kur daugiau viskas apie perimetrą, ketvirtas visą laiką pas mus būdavo. Bet mes turim kitokį ketvirtą ir mums reikia truputėlį visiem kitiem persinstaliuoti į kitą režimą, kai suprasti, ką Ąžuolas gali padaryti ir kaip su juo žaisti. Tai čia yra procesas ir smagu, kad antroje pusėje kažkaip mane išgirdo ir jau truputėlį pradėjo jo ieškoti ten, kuris yra tikrai stiprus ir kur gali dominuoti. Tie patys tritaškai turbūt vienas iš tokių raktų į pergalę. Tai pataikymas laiką yra svarbus, bet šiaip, kai kamuolys vaikšto, tikrai bus suradom, manau, tikrai suradom nemažai laisvų metimų. Galėjom surasti daugiau, tikrai galėjom surasti daugiau, dar kiek man taip atrodo iš šono, video pažiūrėjus, aišku, greičiausiai liksiu prie tos pačios nuomonės, bet nu, turbūt vis tiek nepuolimas mūsų problema šį sezoną. Tai gynybos skaičiai truputėlį geresni yra negu anksčiau, tai tas džiugina, bet norėtųsi dar gal truputėlį jos mažesnius matyti. Gailius iškritęs iš rikiuotės, sako, mini traumelė. Gailius turi problemų su nugara, tai čia nėra, kad čia dabartinė, tai yra, jisai gal truputėlį grįžo per anksti, kadangi ta situacija buvo, man truko žaidėjų, tai jis kažkiek užforsavo, bet nėra iki galo sveikas, tai dėl to nusprendėm, kad nu, reikia žaidėją paprasčiausiai išgydyti iki galo. Ir tada jisai galėtų žaisti, nes tokie, kur sportuoja, nesportuoja, po to biški pasilsi ir vėl eina, tai ir forma ir viskas krenta, tai... Darom taip, kaip reikia padaryti, išsigydys ir bus 100% pasiruošęs ir mums labai padės. Tas pats Maronka irgi jau grįžta į rikiuotę, kaip jums jo tas vaizdas aikštėje? Norėtųsi, iš tikrųjų, aišku, čia jaunas žaidėjas, bet norėtųsi jau truputėlį, kad to kažkiek tai stabilumo, kažkur tų klaidų būtų mažiau, tokių taktinių. Tai bet faktas, kad reikia duoti žaisti ir man labai smagu, kad šiandien gavau tokias rungtynes, kad aš galėjau jį kažkiek leisti ir klysti. Kad jisai pajustų žaidimo ritmą, nes tai vis dėlto talentingas žaidėjas ir reikalingas bus tikrai ateity. Nėra, šiaip jau jaunas amžius, pirmas sezonas, kur jau kažkokia stipresnė rolė, plus du kartus iškrito su traumu. Jau lyg atrodo, su Jonava turėjo neblogas rungtynės, kur atrodo galėtų iš tikrųjų pasijusti ir duoti naudos, gavo traumą, tokia nu, nesėkmė galbūt kažkiek jaunam vaikinui. Bet dabar yra toks momentas, kai manau, kai galima jam duoti žaisti ir manau tikrai, jeigu jis įsižais, dar grįž Deivis, tikrai turėsim tą normalią rotaciją ir į trečią poziciją. Tai manau, jeigu viskas bus tvarkoje, tai galima tikrai tokia solidi komanda. Labas vakaras, na vėl eilinės mūsų rungtynės, kai grubiai galim sakyti vieną atkarpą mūsų gniuždo ir mes nesugebame atsistoti, tai nežinau, mano darbas yra išspręsti ir išsiaiškinti, kol kas to padaryti nepavyksta, kodėl. Čia kalbam apie trečio kėlinio startą iš esmės. Antro kėlinio pabaigą ir trečio kėlinio startą. Mes išėjome rūbinę, leidė du polime kamulius pasiimti, padarė dvi klaidas, mes pirmoji pusė tris klaidas turbūt tik padarėm. Iš jų padarėm dvi paskutintas, dvi minutės, davėm Neptūnui tą tokią bangą į rūbinę. Ir pradėjom trečią kėlinį. Negaliu sakyti, kad nuo pirmų atakų, pirmos 3-4 atakos dar atrodėm, kad kaip ir minti, ką turim polime, susikūrėm, nepataikėm, bet gynyboje tai, kai įkrentam į tą duobę, tai ir ar tai vandens pertraukėlės, ar tie žaidėjų keitimai neduoda teigiamą impulsą. Susikaupimo trūksta, ar
Kokio susikaupimo mes gaunam nuo visų iš eilės, kaip galit susikaupimo trūkti. Nežinau, ko sakau, žinočiau, tikrai jau rytoj tą ištaisytumėm, bet pasirodo, kad nėra taip lengva tą mentalitetą ir tą tokį nepanikavimą, kai varžovai padaro 5-0-7-0 atkarpą, neįkristi tą transo būseną, tą liūną tokį, niekaip ne... Ar piktai, ar gražiai, ar sakau, ar keitimais, ar gynybos sistemų keitimų mes nesugebam kažkaip tai užčiuopti tos gyvybės. Ir pats pataikymas šiaip šlubuoja 40% į žaidimo šiandien. Jeigu tu nieko neapsigini, varžovai įmeta, tu turi daryti pozicinės atakas. Taip, mes šiandien labiau man krenta akis 30 per 2 kėlinius 11-1 ir ne tai, kad nepataikymas, bet mes jų ir mažai metėmės. Mes turim tų pataikančių žmonių, bet mes pradedam drebinti. Kai yra blogai, mes tada tą kamulį bumsim ir atrodo nei tų metimų. Kitas dalykas su pražangų. Baudų metimai mane neramina, nes mes labai daug atiduodam tų baudos metimų varžovom visada, o patys metam ten 10-12 baudos metimų. Tai yra mažai ir nežinau, reikia, šiandien tokių buvo ir kur ir ant teisėjų pykom, nes atrodo, kad to kontakto yra, bet čia reikia žiūrėti video, kiek yra mūsų pačių neagresyvumas, kiek ten kažkokių teisėjų klaidų. Artimiausios rungtynės po savaitės, toks neblogas laikas, šlifuo derinius? Ne tik derinius, čia deriniai ne prie ko, žaidžia žaidėjai, derinius, čia, žinot, galėtų prisižiūrėti tų derinių, įsijung bet kurią Eurolygos transliaciją ir prisirašysi tų ten derinių, bet čia reikia išpildytojų, reikia, kad pagrindinis dalykas, kad tikėtų ir sakau, labai krenta akis, pirmi du keliniai iki tų paskutinių kelių minučių atrodo, kad mintis yra, kažkokios rotacijos gynybo yra, kalbėjimas yra, puolimas, pataikymo trūksta, bet tu čia ne per ilgą pertrauką to nepakeisi. Bet kažkokia, sakau, mintis yra, bet kai tik tai mes kažkokią atkarpėlę atiduodam, tai net pažįstam komandos tuo momentu. Tai galbūt dar ir kažkokie pokyčiai įmanomi? Taip, ne, ta prasme, komanda negali būti taip, kad mes nieko nedarom, mes nuo pat pradžių tą rinką stebim, matom kažkokias tai savo klaidas vasaros darbuose, bet vėlgi, patys suprantam tą situaciją su mūsų biudžetu ir taip toliau, tai vėlgi kažkaip tai tas kortinį pakeitimas vietoj Brevino atrodė tokį geresnį impulsą davė, šiandien mes kortinį net pažinom ir metimai gali nesukristi, bet tas toks irgi rankų nuleidimas per anksti neprideda komandai kovingumo.